Sveiki, einu šiandien kur daug. Kažkada taip nesu girdėjęs, kad gandrai tokius garsus skleistų. Nu, gandrė, a tu balsą pragėrėjai, kas tau ir? Kad čia švilpi? Geras, aš šiaip galvoju, kad kažkur kažkoks vanagas ar erelis, ar dar kažkas, tai nu, įduomiai čia su juo. Einam šiandien prie Frenką, bandom susitvarkyti, pasikeisim tepalus, filtrus, sutepsim visą, pereisim, pabandykim po pirmą, aišku, užsikurt, pasižiūrėti, kaip ten kas užsikurs. O kas ir Frenkas, kas nežino, tai vat šitai pristatau jums. Frenką, Deutschfahr kombainas, senas kombainas, vadina mane Frenku. Kaip iš to filmuką. Pažiūrėkim, kelintų metų gamybos kombainas. Šitai va parašyta. 1976. 76 metų gamybos. Va, tokį turiu kombainiuką. Bandysim užsikurt, pasižiūrėsim, kaip ant čia dirb. Kas nedirb, ką bandysim sutvarkyti. Kombainė nėra akumuliatoriaus, tai einu dabar atsinešti kokį nors akumuliatorių. Užsikelsim ten ant viršaus ir prisisuksim, bandysim tada užkurti. Tėtis kaip tik buvo pakrovę žvejybą akumuliatorių. Nu, turim tokį akumą mandrą, be klemų, bet su varžtais tokiais. Tai mes panaudosim kombainui. Žiauriai sunkus tos akumus, bet galinks. Einam, atsivarysim keturatį, užsikelsim ir nusivešim. Ačiaisi, nešiu dabar kilometrą akumuliatorių. Ne, ne, jau tikrai ką nenešim. Pataupykim rankas į kojas. Sunkiausia užduotis dabar užsikelti akumuliatorių, va ten. Nes ant nelengvas ir nepatogu ten užsinešti. Bet reik nešti, ką darysi. Ir užkėliau akumuliatorių. Nu ir ką veikti, na čia užsikelti. Geriau jau su kokiu tada traktorium užkelti. Arba kraną reik samdyti. Dabar įsidedam va šitą į tą vietą. Turim klemas, pliusą, minusą, susijunginėjom. Pasižiūrėt, katras plius, katras minus, nu, bet čia taip jau aišku, kitaip čia ir nebus, tas į pliusas,
šitas ir minusas. Jau ant metus laiką tai tikrai nekurts. Pažiūrėsim kaip kas. Aišku, da patikrinsim tepalą, ką būtų. Juk nekursim be tepalą. Bet manau, kai ir to tepalą, gal nespėjo da vis išbėgti lauk. Atsinešiau kelias šaibas, bandysim prisisukti klemas. Reikia atsisukti va čia. Turim labai mandras klemas. Nu, sriegė liktais nemažai pagavo. Viską prisisukom. Daliuliuką, reiškias, gerai bus. Pasižiūrėkim dabar tepalą. Turim šitai va matuoklę tokia labai ilga. Na ir to tepalą. O, ir tepaliukai visai gražus tepalas, net ne juots, eik tu savo. Geras. Tepalą patikrinom. Bandykim užsikurti frenką, pažiūrėkim. Agyvus frenk šiais metais, ane? Pažiūrėkim, kas čia gyvena. Ui. Nebus kokių širšių. Tik atidariau duris ir praskrida pro galvą. Čia pasižiūrėkim, ane, kokia lizda. Nes anu šiais metais tai pilna visur. Na čia dar apeikim, pažiūrėkim. Nu tie mauzeriai da nieko, bet jeigu širšės, tai jau nelabai gerai. Vėl reikės mauti tada bitininką kostimą. Kursim su bitininką kostimu kombainą. Jūs ten po pirmo pažiūrėkite, ir čia kas nors, nieko nėra. Nu, liktais nėra, ne? Apžiūrėkim dar, gerai. Nu, nieko nematyti. Bandom įlysti į vidų. Vieną koją jau įkėliau. Aha. Čia va širšė užstrigusi, ventiliatoriui lindusi, nebišlinda, numirė. Kas tiem gandram ir ką ne čia ant tų stogų visur atakuoj? Na. O, degim švietų, kas degimą įjungia? Jau koks buvo vaiduoklis, reiškia vidui. Kus čia? Nu, čia nieko. Taip turbūt. Normaliai ir bandom užsikurti. Čia tokių šakaliukų esam prikaišę. Šiaip reikia iš naujo parodyti, kaip turbūt. Tai paspaudysi, jung degims. Išvieti lemputės. Turim šitai gazą. O tai pati traukom rankiną, o čia užfiksuojam. Tai viskas mes jau pasiruošę dabar kurti.
Bandom. Traukiam tą rankinėlę į viršų ir taip pradėsim kurti, jungsim starterį. O. O, girdėjot garsą? Turat patraukiau, dabar einu, parsivarysiu Frenką kažkur va į tą vietą ir galėsim tada jau na, tvarkytis. Pakeisim tepulus, filtrus, sutepsim, dar ką nors peržiūrėsiu, ten patemt gal reikės ką nors padangas pripūsti. Ir bus pasiruošti jau kombainis. Pakelkim biškėderį dar į viršų, tą gazą kai dirb. Tiškai ilgiau reaguojim, kokiu pakelu. Va. Taip, turim bėgius, pirms, antras ir trets bėgis. Čia greičiausiai ir dabar į antrą jungtą. Va, šitai turim tokią svirtį, va, su tokia lenkiam. Taip šitai atfiksuojam, dabar trauksim atgal ir tur važiuoti atgal. Va. Pajudėjo, važiuojam atvažiuosim kėderį, kad nenusileistų. Dabar paleisim biškį į apačią ir užsifiksuos ant špilkas. Dabar galim užsigesinti. Užsigesinti va taip. Lenkiam rankiną paprasčiausiai. Ir viskas, kombainas užgesintas, patraukiam raktelį atgal, išsijung degims lauk. Ir galime į dabar tvarkytis.
Išsileisim tepalą, pakeisim. Pakeisim filtrus. Bet čia ir šiuo man atrodo, kad ir viduj bunkerį bus. Šiaip panašia labai skraida, reiškia kažkur gyven. Eik tu šalin. Vakar dar atvežė raktus traktoriaus, bet neapžina, kad riebuva, turiu dviejus komplektus, tai neaišku, kurie tinkami. Tai tuoj nueisim, pasižiūrėsim, ar anam iš vis reiktų raktų. Nu, apleistas žiaurusis traktoriuk. Pažiūrėkim. Kur tau čia tie raktai dabar gali kištis, a ne? Nu, kažkaip aš nujaučiu. Čia kažkas yra, ne? Nu ir spinelė šitai. Pabandykim įkišti. Pagal man, kad tas... Iš naujo. Nu, tas ir yra, va. O, čia reiškia užkūrimo raktas, starteris, va. Pultelis signalizacijos. Nu, tie tai čia greičiausiai nereikalingi, tie raktai. Nebent čia kažkokia dar spinelė yra, bet... A, ir spinelė. Ne, kas tu? A, yra, žiūrėk. Palauk. Jau. Ne. Jek, šia netink. Nebent su tą pačiu raktu. Čia pažiūrėkim. Ne. Nu, tai reiškia, va, tie ir netinkami raktai. Reiks atiduoti žmogui, sakė, liktais nu kombainą, nu ko ten. Daugiau šitaip jau nepažiūrėjau. Aš sudėta dabar. Du siurbliai ir sudėti. Čia toksai. Kas, pavyzdžiui, nustebin man tam traktoriui, vat, kad sėdynė dar šiaip tai dar tebėra originali. Tas visas, vat, paminkštinims dar praktiškai taip jau nėra visai suplyšęs. Ganėtinai geros būklės. Pakol tėvoks grįš iš miesto, užsidėkim ant New Holland'o prikabinimo va tokį. Nuvarysim, prisikabinsim priekabą. Nes dabar negaliu eit prie kombaino, reik širšės išvaryti iš ten lauk. Siemam traukę, neberčia to kabliaus, neapsilaiko. Nu, opa! Op! Nu. Nu,
Čia va toks ir kaištis, taip užsifiksuoji, kad neiškristų iš bėgelių lauk. Kabinkim priekabą. Apa. Čiukšt. Kelkim, išleiskim vandenį iš priekabos, bus prilėjus ten pilna. Reik biš pasitvarkyti priekabą, nusiimti, išsitraukti kažkaip kaištį, vat reik susitepti, nes čia labai trat toj vietoj, kai keli. Nusiimsim aiškius visus tenta likučius. Jau ir dažyti reikėtų priekabą, nėra laiką, blema, iš tikrųjų. Kad vėžiau ir apsą buvau užsidėjęs aš tą tokį tentą, nieką gerą iš tų vienkartinių, kaip į nieką iš visų šonų, šukšlio tik tais. Reiks pasidaryti normalą. Kol tevuks grįš, išleiskim iš kombain tepalą, gal to širšės nesuvalgys manęs. Sėmiau tokį bambalį, leiką, raktų. Ir einam prie to kombainą. Tevau išleisim tepalą.
Kokios ir viršininkės. Uai. Palikom ten tą tepalą, jeigu bėga ne iš to kombainį, tai dabar eikim biš prie priekabas. Ant to buteliuką parašyta šalina girgždėsi. Pažiūrėsim, va pašalins mums tą girgždėsi. Ančiau toks stebuklingas aparatas. Kad įvaryti vidurį biškį. Kažkaip pasistengti. Tai nieko gerai šano, bandykim rimtesnį daiktą naudoti. Pjovėm žolę su trineriu ir nupjovėm šlangą. Einam dabar susijungsim. Einam atsuksim vandenį, pažiūrėsim leis ar ne. Nieks neleido, atrodo, gerai ir. Lengali? O kam? O ką tu dirbsi, Sona? Tai tada nėra net ko lipti. Niek čia nėra, eina šešis. Tik atsargiai tas dangtis ten galvą saugok. Na jau, baigas darbamžis po biškio mano. Nežinau, kur čia reikia padaryti. Ką? Čia reikia kitų kažką padaryti. O čia sakai blogai, tegu būniuk čia. O ko čia vodiai? Nežinau. Čia nieko neatsitiks, juk čia jau grūdai pateka jau. Čia tik kelių viršų biškį tas raigi viskas. Eini perčia, per visur. Taip tas bunkeris ten normaliai. Suradom kur širšės, va ten tos kampos bunkeriaus. Pabandysim, bet nelabai tik, kad čia jis taip ištraukti. Kur? Kur? Eik tu. Na, prie kombainai jau šiandien tikriausiai nebeprieisiu, nes jau pradėjo stipriai lyti ir ruoda, kai ilgai lys, matysim. Dar tą priekabnę pabaigiau sutvarkyti, ten tas kaištis užsijėdęs, tai nežinau, gal ir paliksiu, koks ant yra ten, niek ten dabar nepadarysiu.
Šiandien dar galim vat prisukti išleidimo varžtą, tepalą. Aš tai varau iš čia, nes belenkė kanų ten ir nebijant savo tų širšių. Puolui kanos viršai, ne ant ten stumda su to traktoriuku. Čia reikėtų su krautuvu atvaryti su to GCB. Baisu.